Labai geras, nežinau, kad verbuojam vaikus, bet... Kad turėtumėm rimtesnės pajėgas ir Sorošas pagaliau pradėtų mokėti pinigus. Ne, nu, ne, aišku, gali kas nors rimtai priimti šitą. Norėsit šnekėti su savo vaikais apie tai ar nenorėsit? Nuo 7 metų jie gali prisigūglinti visko, ko jūs norit ar ko nenorit. Gal tiesiog reiktų jiems teisingą žinutę su ne stereotipais paremtą, bet duoti informaciją. Manau, kad tos propagandos yra daug, bet ne iš LGBT plus žmonių pusės.